Žirgai tai kažkas įspūdingo. Geriau yra sakoma vieną kartą pamatyti negu 10 kartų išgirsti. Tačiau kaip ir pradėjome laidą, taip ir norėtume ją pratęsti, suprasdami vieną savoką, jog mūsų pašnekovai Sigita ir Saulius yra ūkininkai. Pagalvokime teisingai ir žaiskime atviromis kortomis. Ūkių Lietuvoje šiuo metu yra išties nemažai, tačiau tokių kaip pastarųjų šeimininkų skaičius itin mažas. Dabar labai populiaru ant mūsų gimtosios žemės auginti kiaules, kitus galvijus, grūdines kultūras, nes visa tai duoda pelną ir tai galima drąsiai įvardinti – verslas. Tuo tarpu žirgai, jeigu ir atneša kažkokį pinigėlį šeimininkams, tai tik šiltuoju metų laiku, kitaip tariant, vasarą. O likę 9 mėnesiai, galime dailiai pasakyti, yra nemenkas vargelis. Na, kodėl neduoda pajamų? Sakykime, laiko mes iš visų tų turimų žirgelių 3 žemaitukai. Nacionalinė mokymo agentūra remia mūsų kaip saugotinų veislių augintojus. Reiškia, kad žemaitukas yra priskiriamas prie saugotinų veislių. Taip, mes jau žemaitukas, kaip sakoma, savo... Gauna 800 litų paramos iš valstybės. Ne, į metus. Bet tų 800 litų užtenka jam šieniukui. tai va. Na, o ten kalvio paslaugos, inventorius, šėrimas ir kraikas ir taip toliau yra vežėlės, jau čia mūsų reikalas. Tai va, grūdų vis tiek niekas nepirka. Todėl avižas auginam patys ir šeriam žirgam, jo. Vienas paskambinęs gavo bart, rado kažkur internete. Čia žirgynas, pirkit avižų. Tai kad patys turim. Tai jūs dar ir avižas auginat. Tikrai, kaip jūs drįstat, žinai, žirgynas avižas auginat. Taip, ką jūs drįstat. Ir jeigu jums į galvą kada šautų tokia mintis savo ūkyje, jeigu turite tam vietos įsigyti, tarkim, žirgą, siūlau toliau pasiklausyti Sigitos ir Sauliaus pasakojimų apie tai, kiek pastarieji gyvūnai gyvena. Kažkada savo laiku mes esame skaitę vieną pasaką, kuomet kiekvienas gyvūnas nusimdavo nuo savęs po kažkiek metų, kad žmogus šioje žemėje galėtų gyventi ko gero ilgiausiai. Tačiau ar tai yra tikra tiesa? Ar pasakos tik ir lieka pasakomis? Jei neklystų Vilniaus žirgyne, man atrodo, žemaitukas, ragatas vardu, jau jam yra 37, visai pensininkas. O šiaip ilgiausiai yra 70 metų išgyvenęs žirgas. Taip kaip ir aukščiausias dabar užregistruotas 2 metrų 6 centimetrų, man atrodo, ties Gaugo aukščiu. Tai Australijai vienas žirgas. Matuojasi ne ties galvo? Ties Gaugo, ties Ketera. Nugaros ten viršūnė. Taip, kad gyvena. Kitas įkiem tokio jau būtų ką lipt. Gyvena. Pavyzdžiui, olimpinėse varžybose šokinėja konkūro kliūtis 18 metų žirgai ir jie formai. Ar tai yra olimpinė sporto šaka? Taip, konkūrų yra olimpinė sporto šaka. Olimpiadai. Pavyzdžiui, paėmus šitą... Vienintelė sporto šaka, kur nėra skirstoma vyrai ir moteris. Bendra, nes yra duetas. Žirgas ir raitelis. Nėra skirtumo, ta prasme, čia vyrų, čia moterų. Ten yra bendras. Startuoja bendrai vyrai ir moteris. Taip, ir dar, sakykime, jeigu dėl amžiaus arklių, to sportinio amžiaus, skaitoma 4 metų arkliukas, tai yra dar labai jaunas. Nes jo pats, reiškia, subrendimas fizinis, jo dar augimas iki 7, kai kuriom veislėm gal net iki 8
reiškia. Tai vat nuo 8 metų leidžiama jau tarptautinėse varžybose, jau rimtesnėse varžybose. Su jaunesniu nesustartuosi norėdamas, nors jis kažin kokius ten rezultatus rodytų. Tai pas mus vyriausias dabar yra 9 metų. Neseniai įsigytas arabų veislės Erželas Admirolas vardu. O visi kiti yra labai jauni. Labai jauni. O kaip žinia, didžiausi džiaugsmai ir vargai yra su jaunais organizmais. Tiek mažais vaikais, tiek mažais žirgais. Čia šioje vietoje šeimininkams talkina ne tik savanoriai, kurie karts nuo karto atvažiuoja žirgus projodinėti ir šaltuoju metų laiku, kad pastarieji arklidėse nesurambėtų. Karts nuo karto atvyksta ir sunkusis transportas, išvežantis arklių mėšlą. Kitaip tariant, be pagalbininkų čia neišsiversi. Tik verta paminėti, kad pagalbininkai be gero vadovo taip pat įtariame, kad nežinotų, ką veikti. Čia visakame reikalingos žinios, o žinios pas Sigitą ir Saulių yra įgytos veterinarijos akademijoje. Abu jie veterinarai su gyvulininkystės pakraipa. Ta prasme, yra žinios ir yra klausimas, kaip tu tas žinias panaudosi. Ir yra praktika. Ir yra praktika. Yra tas, kas parašyta ir bet kokiu atveju tai ne kiekvienam ir gyvuliui tinka. Pavyzdžiui, yra žirgas ten. Kiekvienas prasideda apie kaip prieiti prie gyvulio, kaip jį laikyti, kaip jį fiksuoti. Fiksuoti, kad jis nejudėtų. Arkliui, jeigu neramus arklys ar tai žirgas, yra, pavyzdžiui, priekinės lūpos suktukai, susuka, kad jis įsitempia, žiūri, laukia ir niekur jam daryk, ką nori. Mes nusipirkom patį pirmą topolį, įsigijom, pabandžiau panaudoti fiksavimo būdą lūpos susukimą ir gavau į akį. ir viskas, atvažiuoja kalvis kaustyt, žiūriu, jis jau suktuką jam, sakau, šitam suktuko nenaudok. Nes, visur yra išimčių, nėra tokių taisyklių griežtų, kad ypač su gyvuliais. Tai ta prasme, gyvuliai irgi turi kažkokias savo geninės zonas, kur ten kažkokį... Ne, tai visiems gyvuliam yra fiksavimas, kiekvieną gyvulį turi pažinoti. Čia kiekviena yra, netgi kaip jį paimti, kaip jį laikyti, kaip prie jo prieiti prie arklio, negalima eiti jį neužkalbinti. Turi duoti jam išgirsti. Jis, pavyzdžiui, bus užsijėmęs, valgys kažką ten avižas, šieną ar dar ką nors, eis iš nugaros netyčia, jis išsigastų, tau gali įspirti. Bet jeigu tu... Tu visada turi pranešti, kad prie jo eini. Pakalbėti, pakalbėti. Tada jis, jeigu eina šeimininkas arba ten prižiūrėtojas, jis atpažins. Eini, pasisveikini, pašnekini, jis jau žino, kad tu ateini ir mus laukia. Arba pats atsisuka prieina. Negalima ten. Yra visur, yra taisyklės, patirtis. Daug lietuvių kalboje yra įvairiausių posakių, simbolizuojančių tai vienokį ar tai kitokį veiksmą. Pavyzdžiui, sakoma, ant ausies meška užkrito. Išversti galima paprastai. Pilietis nepataiko į natą arba, tarkime, neturi muzikinės klausos. Dar viena frazė šį kartą susijusi su arkliais. Sako, arklys ant kojos užmynė. Tai kelia juoką, tačiau pasirodo, jog pastarasis posakis yra ne iš piršto laužtas ir kažkokios tai kitokios reikšmės, nei ką tik girdėjote, net ir neturi. Taip, arkliai mindžiojasi. Nebaisus, bet jeigu tau stovi 200 kg ant kojas, sakykime, sveria 400, jis vieną koją tau ant kojas uždėjo. Vyta kaustyta. Viskas, tau koja primynė ir stovi. Tai skaudžiai. Ir prašai, kad būk žmogus koją nukelk, o jis ne žmogus, o arklys. Tai yra dar buvę tokių? Tai žinoma. Taip, yra tokių dar, mes nedaug tų žirgų, bet yra, kad specialiai mina, kitiem grūdžiasi ir taikosi, kad aš tave nors. Berniuką turėjom, tai davėm avalinę tokią, kaip statybininkų, tai su žemaituku stumdosi, žemaitukas atsistojo ant kojos, tas stovi ir kikena, sakė, o man per batą nieko. Gal jie specialiai su metalu. Jis juokėsi tada, o matai, man užmynė, o man nieko, o aš kikenu. O šiaip realiai incidentus jums patiems kaip šeimininkams tų žirgų pasitaiko? Kokie didžiausios tiksliau žirgų yra kaprizai? Įdos gal yra tokius, yra kandė, pavyzdžiui, žirgas. Kandžetas, jau. Skauda? Tai geriau kaip nereikia. šuo, tik tai dantys didesni.
Taip, sukandimas tai yra baisus dalykas. Ir tada jau, kaip, yra tokios įdos, aišku, kaip spardymasis. Yra eržilas, jeigu yra, jis gali priekiniam kojam kirsti žmogų. Yra tų kaprizų, sakykime, mokai ištvermė į arklius ir neina per pelkės. Tai čia galima išmokinti, kur yra kaprizas, tai mokinėt. Čia yra... Mokini, nes būna taip, kad atsisėdė į tą balą, aš atsimenu, kaip mes vieną žemaituką mokinom. Tai, neina ir viskas, po perkūnas. O jam reikės per upelį. Per miniją. Reikia paruošti varžybom, o jis neina į pelkę, mažytę. Kaip jį reikės į upelį? Tai visas šlapės po 2 valandų, šiaip netaip pavyko jį pergrūs per tą pelkę, o po to jau jis per miniją šoka pats. Ką tik ūkio šeimininkai atskleidė tam tikras dresūros subtilybės. Tačiau kam nesvetimas televizorius, radijas bei spauda, esate girdėję apie baisius dresūros principus, dėl kurių visame pasaulyje kovoja aktyvistai už gyvąją gamtą, siūlydami iš viso naikinti cirkus ir versti gyvūnus daryti to, ko jiems nepriklauso pagal gamtos dėsnius. Mes irgi neliksime nuošalyje ir Sigito su Sauliumi tiesiog norime paklausti, nejau tai yra tiesa, nejaugi kiekviena dresūra yra paremta žiaurumu. Kaip mokina, pavyzdžiui, eit per pelkę, sakykime, arba ten į upelį. Yra daug būdų, kaip. Vienas, jeigu turi gerai mokintą arklį, stovi šis nepaklusnus, atsivedi kitą žirgą išmokintą, jis nenori pasilikti vienas. Jis nori kompanijos. Vienas iš būdų. Antras iš būdų yra kantrybė. Pastatai, nuvedi, stovi pelkė, atsuki į namų pusę ir viskas, niekur kitur neleidė eiti. Ir tada sužaidžia kieno kantrybė geresnė. Ir viskas. Ta žiaurumas. O ta prasme, įsivaizduojat, gyvulys vis dėlto didelis. Tu pasiėmęs ten kažkokį botagą ar kažką, tu, vis tiek esi už arklį silpnesnis. Tu turi už jį būti gudresnis ir kantresnis. Kitaip tu nepasieksi savo. Protingesnis. Aišku, turi būti ten griežtumas, ten nenusileidimas, bet tai čia aš skaitau yra kantrybė ir kantrybė turi. Štai tiek šiandieną mūsų laidoje ir dėkojame, kad savo brangų laiką jūs skiriate mums. Mes stengiamės kiekvieną kartą jums kas savaitę paruošti po naują ir įdomią istoriją. Tiesą pasakius, yra variantas, kad patys pašnekovai prieš tai buvę pasiūlo ateinančius pašnekovus mūsų laidai. Tačiau mes niekada neatsisakome išklausyti ir jūsų nuomonės. Laidos pabaigoje užsirašykite mobilaus ryšio telefoną ir jeigu turite įdomių ir vaizdo kameros, nebijančių žmonių, bei vertų rodyti juos per TV, būtinai paskambinkite mums ir pasiūlykite savo idėjas. Už kiekvieną pasiūlymą būsime be galo dėkingi. Na, o štai šiandieną su jumis jau atsisveikiname, tarėme sudie, o lygiai po savaitės mes eteryje vėliai su kita istorija. Iki.